Меня Пенервана. Смотрел фильм о Пенервана до ворота. Ты баб хотел, чтобы люди были? Аж сакал? Бет не шендер. Рокетс? Палауk, čia dabar į pavasarį. Sekantis gabalas, kuris neturi pavadinimo, mes tai kartojam nuolat. Yes! Yes! Visas grupės turi gabalą, kuris neturi pavadinimo! Bet čia yra apie gyvenimo prasme, čia utopija daug apie gyvenimą, sakė gyvenimą. Čia labai toks gyvenimoškas gabalas. Rokeris. Apie tai, kaip geria alų ir nieko daugiau nedarai gyvenime. Pasukai. Dar skaitų dažinau. Čia ne tas. Nu, gerai. Nu, dar. Į tą pačią temą. Rogeris. Come on!